kopūstų bezdėsiu naktį turbūt vyrui. Oho. Kad pensijų čia nemoka. Not you. I don't have any. Not even high school diploma. I think I have that somewhere. Hidden somewhere. You're driving license. I have driving license. I have no diploma, no any. Zero. Nu ką, lietuvaičiai, tai mes keliaujame vėl į tą patį, į tą pačią vietą, rajoną, kaip sakoma. Vyras kosti. Ieškoti buto vėl pafilmuosiu, parodysiu aplinkui. Tikiuosi, kad patiks ir geros jums dienos. Ką, šiandiena yra sekmadienis. Kepurę užsidėjau. Nu va, gerai tada. Bučkis, iki. Jau kaip valgyt noriu, žinokit, tai man net širdis plyštai iš skausmo. O, Dieve, mano vyras alkanas, pabirotas. Nu gerai, pradedam. Ką šią išsirinkti? Salotų. Palauk, parodys. Aš tai nieko nenoriu, gal kavos, sakyčiau. Do you think they have coffee? O, žinai, gal kavos išgerti, sakyčiau. Na, nežinau. Tai va, sėdim savo, mano vyrukas alutį kurkštuoja. Come on. Come on. Šiandiena yra trečiadienis ir einu greitai šuniuką pasisiuot nuvest. Vyras namo anksti parėjo ir po to norėčiau truputėlį kažką padaryti skanaus ir greitų ir pamiršau pasakyti lietuvišką žodį. Sveiko maisto ir viskas. Geros jums dienos, šiandieną nufilmavau 3 video, žinau kaip galvas skauda, per daug galvojo turbūt. Klausykit, nu gerai tada, lekiu, pasiimu savo šuniuką į parankę ir lekiam dviese mes. Nu gal ir vyrą prigriepsiu, nežinau. You coming with me? Yeah. Why not coming with me? Barkley! Oh, look, here. This is just down the road from us. Clean, but you know. Can I help with anything else? Everything is under control. Thank you. So mashed potato, gravy, and salad. And you will have that burger from there. Burger, yeah. And this gravy on top. Yeah, of the burger. Onion? You don't need to do gravy if you don't want to. Why not? So what sauce will you have? Dry like what? Like... You remember? I am so cold. Watermelon. Good boy, Barkley. Yeah, that body's a blessing, girl. Trying to pressure her, no. She messed with the temperature, heart wrote the song, but I am the messenger, messenger through the metropolis.
There is no stopping this. Flowers and kisses, yeah. I heard you like chocolate. Light up the candles. Tune up this channel. It's the ride of your life, girl. My room is Orlando. Gucci the man, though. How much can you handle? I go commando. Body so blanco, and I'm about to dive in it straight to the bottom, cause there is no topping this. Pop lock and drop on your man if you copping it, baby. I fall for these tropical ladies. I know that she wavy, she naughty, she crazy, she got it, she got it all on me. The road is wide open and calling. I flow like a dime on my booze, a Bugatti. I live like do you like it? Yeah. Hey Simon. Thank you. Lyja, matote? Labą dieną, lietuvaičiai, nu ką, jau vakaras, 9 beveik. Greitai šuniuką atvedžiau pasisioti, kadangi lėkiu nusipirkti indų ploviklių, nes pamiršau. Nu ką, gerai, griebiu savo šuniuką už pažastų ir lekiam. Nežinau, ar ką kūsai nori ar ne, turbūt čia tik tais grybą pjauna atsistojęs. Labas rytis, lietuvaičiai. Einu va bliūdus plaut, labai daug prisirinkų vakar, nežinau. Atrodo dviesiai gyvena, bet šitaip va ir 7 ryto dabar šuniuką vedžiau susiu 2 kartus blemba, labai lyjau vieną kartą, tai jisai toks išsigandęs, užpukalį sutraukęs, nenorėjau. O 2 kartą atrodo, kad ir gerai viskas buvo, tai. Tai va, nu ką, gerai tada. Einu tvarkytis, viską daryti ir einu sportuot, gana čia tų nesąmonių. Myliu jūs, bučiais, reikia. Baigiau sportuoti, mano vyras sakė, kad šuo rėkė labai kaukį, kaip aš išėjau, nes šuo nežinojo, kad mano vyras miegojo, galvojo, kad jis irgi išėjęs, kadangi šiandieną jisai vėliau į darbą įėjo. Kaukį iš ryto atsidavoja, zau, tai nežinau dabar. Įsivaizduoja, atsakė, kaukį, kaukį, tai nežinau. Mes bandom baukinti į metai laiko jau. Su mumis, nu jo pučius irgi, barklį. Kodėl kauki? Kodėl kauki? Barklį. Mažiukas, nu, dievuliu, parodyk savo veidą. Barklį. Ta nosis tokia, ne? Tiki, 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 barklį.
dėl pinigų, truputėlį vėl juodai vis apsirengus, kaip matote. Klausykit, ką norėjau sakyti. Aš greitai lėkiu va pasiimu draugę ir mes einame duoti maisto benamiams. Tai lyja turbūt truputėlį, bet nieko. Hey darling, sorry. Thank you. Can you be on my camera? Hello. Shall we begin? Laundry and meal vouchers that we hand out in other locations that donation goes towards that. Usually we have Carmen in mind. Okay. Oh, how much is that? Would all of you be here? That's okay. I'm in a rage too. Yeah, true. You guys are spreading the oranges, right? Hello. Hi. One or two? He just took off and left the dog park. He even rode off on his bike. They're all starting. Thank you. Aww. Oh, hello, beautiful. She's like, no, I don't want that. Cleaning? Yeah, yeah. Hello again. Hello. Look at that sexy bag. So for all you don't know, Bonnie got a top student restaurant over there. Yeah. So they give out vouchers, and you can just watch these people and everybody, and they come for hot meals over here. Oh! So Bonnie's not working. Hey! Woo! Right. Well done! Well done. I'm not ready. I'm not ready. But if I... I don't know if gymnastics and all of them, what is going on? Oh my god, 25 there! Kopūstų bezdėsiu naktį turbūt vyrui, dėl to mano vyras plaukų ir neturi. Nu jau kaip esatės. Ba, oho, kaip akį. Nu jau tikrai jau. Nu, parkliai. Mažiukas, nu. Gražus tu toks, akys pas tave truputėlį varva. Tai duodu vis vaistų, bet nepraeina.
baigiau sportuoti, šuniuką paimu ir lekiu. How are you, my dear? Good boy! Barkley! Good boy, Barkley! Do you like her? She's a strong woman. Yeah. She is a nice woman.